Sveiki visi, su jumis aš Mantelvizijai, mes šiandien darome dar vieną naują, suradau naują žaidimą. Beje, pats mačiau pas tokį žmogų kaip DKRKZ, neblogas man pasirodė žaidimas, ir mes jį būtinai išbandysim. Jo pavadinimas, kiek prisimenu, Lazdai. Nu, į Google Play parašė Lazdai ir turėtų išmesti. Šiaip tai... Esu prasibandęs aš jį, aišku, į seniau, dabar žaisim per naują, seniau, einam į kokį pirmą serverį, ir seniau esu pražaidęs, ir turėtume būt, pasirankam baltą, keišė vis gerai, plaukai. Noriu tokio, barzdomai man, plaukai, kokie šia gali būti, ne, nu tai man šitie va normaliausia, tai juos jau paliksim. Okei, pavadinimas, nu tai jie visada. Išvedam šitą ir aš... Ir kunti. Tai jei nekalbėsiu, tai atleiskit, nes net nežinau, ką sakyt. Nemažą laiką nekėliau video, kaip anksčiau būdavo labai dažnai. Tai toks jausmas, kad pasi pirmą kartą filmuočiau video. Beje, būtinai paspauskit like ant šito video. Ačiū. Lėdai. Okei, biškiai prisitildysiu garsu, čia susimėtė tuos ant pilno, nes dėjo kažko, reikia šiavo. Prieimam prie matinos, apžiūrėm ją. Dėjo padarom. Va, darom auto. Va, daugiau mūsų ar aš namą turiu. Rimtai įsiseivino. Ar šia būna jį? Ne, šia būna. Neįsiseivino. Šia būna, nes aš tokį namą niekada neturėčiau. Ne, vykia šitą daužą. Reikia jų žudyti. Sutvarkinti pilnai namą. Dar toksai neblogas. Kaip vežinę turiu. Nu, nereikia. Kai kad turim šestą. Neblogi. O, šia motosiklą matau kaip rankamas. Šia maistos. Ok, varam į žudysim. Fight. Kovok. Net ant paudžiau. Beje, tam apačioje esu lygiai. Jos keldamas atsirkinį visokių naujų dalykų.
tai visai neblogai. Taip, tas žaidimas įsteniu, man patiko, bet galvojau, ai, ką aš čia darysiu. Bet parašiau, neblogas pasidarė. Sakau, reikia paimti nufumuot. Tai va. Aš pas jas. Darom vėlę. Okei. Okay. Tai šiuo, tai va galim padaryti. Reikia, aš magas. Ne, neleidžia. Vėja, laukit antros dalies, tai pradėjus. Na, jau paspažiam, auto jį galim iš savo sėdėti ramiai. Laukti, kol jisai prisipildys. Šia, va, tai va, galim apsižiūrėti. Šia, va, paspaudė. Šia, va, visada gauni kažką. Улафу. Ой, в лиге посекелю. Я как присимал, отрою, йо, все во вершу я сакур. Кетури, и так, ва, и рейкет отсракиме. О, немокам эглутя. Гал пойдись, но ты шинды её посадарить ей бейс. Ба. Кадырше. Дар галим, как не смердит, да? Ты муж лангвей раз. Ща, да? Ну, чё, дар. А ща, как бы, нет. Ну, окей, женос. О, да, мышка. Окей, считаю, кого бейги. И нам посидят дайтус. А и норс кашки. Кашева. Он дома. Айшко. Ничего. И спринтер. Reik sužinot, kai viską perkelt. Окей, подхожем ауто. Не, рейк, матро, ищите шнаму. Вел, подхожем ауто. И рогалим сау сидет. Kol šiuo viską neišrinka vieniškį ir tam tai dar normaliai sekas. Jau iškirsim viską, teks keliaut. Šiam atrodo netgi draugų dabą į mane pasikvėst. Jo, bet reikia pastatyti. Ta, jisai. Jisai. O beje, galima šūdį turėti.
Опа. Вон то. Нам плохо. Такой еще бусковик. Типа, вон там каши гара. Ну, яру. Гава моисто. Все фул. Термокос. Я не думаю. Gerai, pasidarai daugiau skarinių. Opa, esu su keturi. Šia didesnė skarinė. Reiktų penkių. Turiu. Galėsim pasidaryti daugiau. O dar šitą susikraftinam. Viskas. Keitimo galim daryti skrinę. Ну, как сказал. Ой, я как дух не смог сказал нам. Так, как вообще. Мам. Еще у вас скрина. Еще у вас скрина. Чего скрина? Паскуй. Чего скрина? Kokį man praplėst, kas man pasakys. Типа, айо, reik šituos va ištiest. Visai pamiršau.
jaučiuosi kaip šios trumos bus. O, kaip galima buvo išpildyti. Čia toksai video tylių pusė. Beje, parašykite komentarus maždaug, ko norėtume dar pamatyti mano kanale. Nes aš, pavyzdžiui, kartais net nežinau, ką kelt. Šitas pilnas, mums vyks tikrai pas jį apsilankyti, pas, ne, iš karto, šitą, ir paskui dar vieną kepštą, ir beje, tos butelius reiks kaupti, nes bus visko, kad vandens bus galima pasigaminti. Pavyzdžiui, auto. Bėg, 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 bėg. Kažiom, nevyžiuosi iš vilką kovą. Iš kūnys. Einam įsikept. Aš jau patrūnėti iškepti. Ką jį kepas jį? Tavo tas lajurėžo. Šia, va, dar padedam. Kai mums reikia šito. Apie kiek sudė turiu. Viską išleidau. Paskui tai reiktų vaičiavą. Susidėt maistą. Nu į ką, aš jums sakau, iki greito. Su jumis buvo mano televizija. Aš jums sakau, iki.